Kitų Ingenium tai jau 4 metus iš eilės organizuojamas intelektualus žaidimas, į vieną komandą suburiantis įvairius žmonės, studentus, įmonių ir universiteto atstovus. Jau kovo 21 dieną po Kitų karjeros dienų mugės Kitų Ingenium 2012 dalyviai bandys gvildenti pateiktas įvairias užduotis. O kol renginys dar tik artėja, įspūdžiais, ką davė Kitų Ingenium, dalinasi ankstesnių metų dalyviai. Kitų Ingenium aš visų pirma galėčiau pasakyti, kad galbūt davė pasitikėjimą savimi. Nes vieni tą konkursą eini tam, kad galbūt kažkas įvertintų tavo žinias, tavo sugebėjimus. Tai šiuo atveju taip, tas pridėjo pasitikėjimą savimi, davė plus naujas pažintis, labai gerą atmosferą pačioje konkurso eigoje. Ir po pačio konkurso turbūt gal mėnesį laiko labai gerą nuotaiką. Nepaisant to, kad patirtis kažkokia tai sunokia, bet pažintis neįkainojamos ir kas svarbiausia, pačios geriausios išlikusios emocijos. Kitų Ingenium tai daugiau nei žaidimas. Tai puikia proga susipažinti su įdomiais žmonėmis, sudalyvauti intelektualiame konkurse, užmegzti kontaktų, išbandyti save, atskleisti potencialą nestandartiniu būdu. Didžiausią įspūdį paliko tai iš tikrųjų ta tokia emocija, kurios kitur nėra, kad vyksta kažkoks renginys, kažkokios varžybos, bet iš tikrųjų tenais tu eini nelaimėti, o gerai praleisti laiką, tu nesivaržai, tu tiesiog bendrauji su žmonėm. Dalyviams būkite savimi, neperleikite savęs, nebūkite kažkuo kitkuo, nesistengkite daryti daugiau negu galite. Aš tiesiog pasiūlyčiau, atsineškite gerą nuotaiką ir būkite savimi, tiesiog. Šių metų pagrindinį prizą įsteigė Vičiūnų grupė. Taip pat prizus įsteigė Senukai, Manager.lt, CV.lt, Darius Čibonis, Saudom.lt, Kauno kamerinis teatras. Do Training and Consulting Baltic bei Šėžai ir partneriai konkurse teikia užduotį, o geriausiai pasirodžiusiems dovanoja mokymus. Laureatus globoja mentorius Grantas Pažėra.